Ne pirmą kartą susimaunu. Vis bandau prašyti miestą, kuriame gyvenu 50 metų. Nors gatvė, pačia ilgiausia gatvė. Jos durpių pilnos pamagės ir plaukai, karčiai, nekartės. Arba bent kiemą, didžiausią kiemą pasaulyje, kur vienoje pusėje plieskės saulė, kitoje lietus su žaibais, per vidurį stoviu aš, braukdamas liūlį, be jokios priežasties. Būčiau koks prancūzas, koks aliuaras, sakyčiau, pasaulis, vienatvė. Ne pirmą kartą susimaunu, vis pro šalį ir vėl rašau apie tą karkvabalį, kuris beldžiasi į langą. Kvailas, kaip pagonių dievas, niekada negirdėjęs apie stiklą ir betoną, beldžiasi visų kūnų be sielos, beldžiasi, krinta į žolę, į pragarą, kuriuo netiki, vėl keliasi, prisikelia, beldžiasi vėl, taip ir neįgavęs proto ir taip iki pat mirties. Pavasaris pragariškas sezonas. Ne pirmą kartą susimaunu, taip ir nevaldęs amato, atsitrenki žodžius, už kurių matos amatininkų miestas, Gedimino bokštas ir bažnyčios, ir Kalvarijų turgus, gerai įsižiūrėjus netrasos ir rokantiškės, de profundis domine, koks aš kvailys, susimovęs karkvabalis. Ačiū.